Šiandien biškių vėjukas yra. Baika. Šiąnakt miegau šito ženklo Montiburg. Žinais, tas miestelis. Ir mano palapinė už šitų krūmų. Bet čia baika tas vėjukas, lyginant koks buvo Nordkape, koks buvo piečiausiame taške, prie lindesnės švyturio. Tai ten tai vadaužia. Čia tai tik lengvi gūsiai. Tai dabar Google Maps'as man rodo važiuot per čianais. Tikrai neplanuoju važiuot, nes paskesiu. Važiuosiu truputį aplinkeliu, bet užtat asfaltuotų keliu man patogiai. Ir dar svarbiausia, palyvėja. Sakyčiau, tikros vėlinės, bet vėlinės vakar buvo. Dabar šiaip tiesiog tikras rudeniškas oras. Jau numyniau 36 km. Jau taip kad karts nuo karto pasirodo Didieji muziejus, Normandy Victory muziejus, Omaha's Beach. Dar nebuvo, nužodžiu, viskas su antro pasaulinio karo. Jau taip kas kokia 10-15 km vis rodiklės, ten muziejus, žodžiu, Normandija. Bet labai nesidraskau, nevažiuoju juos, nes vakar pasižiūrėjau Google Maps'ose ir Omaha's paplūdimy yra kempingas. Aš manau, jame apsistosiu. Ir taip pat tam paplūdimy to viso teritorijai yra 3, man atrodo, gal net 4 muziejai, monumentai, nu žodžiu, visa teritorija. Ir kapinės yra labai daug visko, tai rytoj viskas įvilyje aplankysim.
būtent štai čia ant Tomahawk paplūdimio amerikiečių kariai aukojo savo gyvybę, kovojo dėl savo gyvybės ir to nesitikėjo. Ir būtent šitas paplūdimys, kurį dabar pasiskaičiavau žingsniais, gavosi 120 metrų. 120 metrų, bet tai tik yra smėlio. Jie atsiplukdino dar minimum 100 metrų gilyn, nes labai seklu. Tai principe apie 200 metrų prieš kulkosvaidžius, kurie buvo įsikūrę ant šitų klifų. Čia išgyventi. Dabar apie visą šitą dieną nepasakosiu. Šiandien pasidomėsiu daugiau apie ją. Nors aš ir taip jau prižiūrėjęs daug dokumentikų, bet noriu dar pasitikrinti faktus ir panašiai. Ir tada pabandysiu rytoj jums plačiau papasakoti apie D-Day. Vieną kruviniausių dienų antro pasaulinio karo metu. Ir kas būtent dėjosi ant šito paplūdimio. Jo, dabar kai tu vaikštai smėliu, kuris buvo prisigėręs, persunkęs tiek kraujo, kažkas yra tokio. Rytoj atvyks Viljamas, tai su juo apeisim daug ir muziejų, tai dar gal kažkokių įdomesnių faktų susižinosiu apie būtent Birželio 4-ąją 1944-ieji. Tai šiandien toks yra mūsų pasivaikščiojimas, pafilmavimas. Rytoj vėl bus diena audra, tai stengiasi šiandien kuo daugiau kadrų pafilmuoti. Ir jo, turbūt neskaitant visos Skandinavijos gamtos, antra vieta pagal top mano sąraše, kurią aš norėjau labiausiai aplankyti, tai yra būtent šitas paplūdimys, būtent Tomahawk paplūdimys, nes aš jau senai apie jį svajojau ir senai norėjau pamatyti jį. Ir dabar aš jame stoviu. Tai toksai net sunku pasakyti, ar džiaugsmo jausmas, nes čia mirė tūkstančiais karių, bet tiesiog kažkokia labai didelė pagarba šitai vietai. Ir jau daug metų norėjau čia atvykti ir taip nemaniau, kad pavyks taip netikėtai ir greitai galima taip teikti atvykti čia. O iš dronų kadrų matėt, kur apstojau, išties vieta įspūdinga, bet, nu, tik tiek, nes kempingo kaina yra užplėšta. Aš už kempingą sumokėjau 19,40 €, euras dar plus kaip mano transporto priemonė ir 40 centų dar kažkokia mokesčiai. O žmogui 18 € nei Wi-Fi'aus, nei virtuvės, tik tai tualetai ir dušai, ir nei elektros. Ir principe nėra jokio pastato, išskyrus tualetus su dušais, kur galėčiau pasikrauti savo elektroniką, tai kol maudžiausi duše. Pasikroviau kompiuterį ir čia atėjau, tai kempingas vertinsiu viena žvaigždutė, už viską žiauriai daug plėšė pinigų ir apsistojau tik dėl to, kad
Omahos paplūdimys ir kad aš dabar galiu ramiai čionai svaikščioti, o mano daiktai ramiai saugiai guliu kempinge. Tik dėl to sumokėjau tos pinigus, nes šiaip tai neverta. Tikrai spūdingas paplūdimys. O svarbiausia, kad kai atvažiavau, čia visur buvo vanduo. Buvo visur vanduo iki pat molo ir truputį nusivyliau, nes galvoju nenusileisti taip greitai bangos, bet kaip suprantu, jos vaikšto kas 6 valandas turbūt. Turbūt kas 6 valandas. O dabar tiesą sakant, greitai 6 valandos. Gerai atspėjau, ne? 6 valandos. Tai dabar tikriausiai yra pati žemiausia, daugiausia nusėdęs vanduo. Ir vidurnaktį vėl bus aukščiausias. Vanduo vėl iki molo. Ir 6 ryto vėl žemiausias. Ir taip, kad 6 valandas vaikšto. Ir kame esmė, kai... Dar truputį info apie didėjį. Kai jie atplaukė, kai buvo didžiausia žmonijos istorijoje, nu gal ne didžiausia, bet antro pasaulinio karo metu tikrai didžiausia invazija. Ir kariai atplaukė būtent 6 valandą ryto. Tai vanduo buvo žemiausias. Tai jiems reikėjo praeiti visą paplūdimį. Na, bet aš jau rytoj pabandysiu plačiau apie tai papasakoti. Čia žinokit, man yra svarbiau negu Nordkapas. Čia istorinė labai vieta. Grįžau iki namučių. Jo, viečikė tikrai gera, aplinkui žmonių visai nėra. Vaizdas stulbinantis, aišku, tamsu dabar. Tai ką čia dar pamačiau, kad yra restoranas, tokia kavinė. Ir jinai dirba nuo 6 vakaro iki 9 vakaro. Žodžiu, 3 valandas dirba. Tai dabar yra 7. Atrodo jo, tai dar porą valandų dirbs. Einu ten, pasijungsiu kompą. Gal kažką užsisakysiu pavalgyti šilto. Žiūriu dabar truputį apie D-Day. Tai semiuosi informaciją. Prieš rytojų pavalgiau picos, įkaliau karšto šokolado. Tuoj kabinė užsidarys. Dar truputį kraunos elektronikos. Ir eisim į palapinę. Bet kompas pilnai užkrautas, tai... Dar palapiniai pasižiūrėsiu kažką. O rytoj iki 12 valandos dienos turėsiu pasišalinti iš kempingo. Bet sakė, Viljamas atvyks iki 11. Tai mano daiktus galėsiu permesti į mašiną ir tada galėsim čionais apeiti visą teritoriją. Jo. Tik ką, einu aš toliau žiūrėti. Žiūrį įdomu. Čia antras pasaulinis, tai mano pats įdomiausias karo laikotarpis. Tai iki rytojaus tada.